Esame Avoko Hot Lap renginyje, kur bandome išrinkti greičiausius mūsų kolegas, kurie geriausiai suka ratus mūsų lenktyniniam arba nebūtinai lenktyniniam mašinom. We gathered here today to answer the very important question. Can 6 people drive a BMW without crashing it? And if so, which of the people are the fastest? Because today we're going to pick out 2 winners, and these winners are going to the Lithuanian Street Race Championship on the 27th of September. That's incredible stuff, come on! Instead, I'm actually going to give you a very important person, a racer, a winner, and most importantly, a mentor of the Avoko Racing Academy, Karolis Raišys. Mes varžymsime šioje trasoje. Čia bus išdėliota daug kugelių. Bus nubraižyta schema, kaip reikia tos kugelius įveikti. Bus 4 važiavimai kiekvienam dalyviui, iš kurių 3 greičiausi važiavimai bus naudojami jų bendram rezultatui susumuoti. Tai tų 3 iš 4 važiavimų rezultatų suma lems, kas yra greičiausiai. Taip pat kliudimas kuolelio trasoje, už jį bus skiriamos 5 sekundės, taip pat finišo bazės nevykdymas, už jos neįveikimą bus taip pat skiriamas 5 sekundės baudos. O finišas bazė yra toks dalykas, kai priekinė ašis kerta finišo juostą, o galinė nekerta. Tai yra tiksliam sustojimui, mašinos pajautimui tokia disciplina. Paskutinius 3 mėnesius labai daug treniravomės šitoj trasai, bet tikrai ne šitą trasą, kurią važiuosim šiandien. Ir čia iš tikrųjų susirinkom suprast, kuris iš mūsų geriausias ir kuris daugiausiai išmoko. Nes nei vienas neatėjo čia mokėdamas kažką daugiau, negu tik tai mėgėjiškai pavažinėti sportiniu režimu. So, each of the people are going to pick out and see when they will actually start driving. Paulina picks out. She's number 4. Tautvydas is number 2. Jolanta picks out the number 6. Mindaugas. Number 1. Laurynas. Number 5. And finally, Ignas gets number 3. So this is our order for today. And the first person is Mindaugas. Mindaugas man patiko. Ant jo ryškiausiai matydavosi, kad jis nepristabdo prieš posūkį pakankamai. Trūkdavo posūkį agresijos ir dėl to nustebdinėdavo jam priekiais, atvažiuodavo į posūkį per greit ir neapkraudavo priekinės ašies, stabdžių ir nustebdinėdavo jam priekį. Va šitą mes su juo dirbom dažnai su tuo. Jis patobulėjo ir labai nemažai. Man patinka. And the time is 1 minute and 1 second. Number 2, Tautvydas, is about to be underway. Tautvydas, jis viską darė neblogai. Kažkaip taip, kaip mokamas, taip darė. Kažkokių tokių ryškių aš jo bėdų neatsimenu. Nebent tai, kad turi daug klausimų. Tas irgi gerai. And finished! 101.9. It's about the same time as Mindaugas. And now number 3, Ignas Lyla. Ignas praleido krūvą pamokų. Jo tas nustikimas, kad iš manęs lenktynininko nebus, man patiko labiausiai. Bet jam viskas sekėsi labai neblogai. Na gerai, atsižvelgiant į tai, kad jis praleido visą kitą, tai ganėtinai tipiniai reikalai. Vairas, vairavimas, gazavimas, stabdymas, bet progresas buvo džiuginantis. Iš tikrųjų, pats nustebinau save, visai neblogai sekėsi. Negalvojau, kad tai patiks. Iš tikrųjų, tai yra vienas iš didesnių išėjimų iš komforto zonos. Palenktyniaut, parodyti, ką gali realiai prieš visą kolektyvą, prieš savo komandos narius. Tai labai ačiū Avoko ir RRR komandom ir vadovams, kad suteikė tokią galimybę prisiliesti ir pasimokyti iš vienų geriausių lenktynininkų Lietuvoje.
1 minute and 6 seconds. And number 4, Paulina. Paulina nustebino greičiu nuo pat pradžių. Vairo sukimas buvo ganėtinai nemaža įda, kur galbūt man tai užkliuvo, todėl kad kitus dalykus neblogai pasirinkdavo trajektorijas, neblogai stabdydavo, tai su vairo sukimu, ypač paskutiniam pamokom dirbau. Mano favoritas asmeniškai yra, galgi iš tikrųjų, Paulina. Apie vis girdžiu kuo daugiau. Vis geriau važiuoja, vis geriau sekasi, daro mažai klaidų. Mačiau prie koliukų šiandien, aplinkui tuos kugelius važinėja tobulai. One minute, 4 seconds. And now number 5, Laurynas. Laurynas, lenktynininkas wannabe, jau mašina turi lenktynininkų būti. Šiaip stabiliai rodė gerus rezultatus. Kiek pamenu, dažnai rodė vienus geriausių laikų arba net geriausius laikus trasoje per treniruotės. Mes retai jas matuodavom, bet jeigu matuodavom. Arba stabiliausius, gal taip. Mindaugas važiuodavo dažnai greičiau, bet numuždavo kolelius, o Laurynas dažnai taip, jeigu būtų tuo metu varžybos, dažnai jas gal net laimėdavo. One minute and 2 seconds, plus a 5-second penalty. And finally, to close Heat 1, Jolanta. Jolanta turi agresijos, bet ten važiavime yra, stabdo, gazuoja. Pradžia buvo agresyvesnė negu daugio, tai gal netgi priešingai reikėjo negu su daugio dirbti, kas irgi labai gerai. One minute, 5 seconds. After Heat 1, Tautvydas and Mindaugas are at the top, with times nearly identical. Oh, stop, overheating. Stop, nevažiuok, čia išslidins, ne. Išjunk mašiną. Kas nutiko? Okay, BMW does BMW things. For now, the racing is paused as the car is, well, leaking, really. There's no other way to describe it, it's leaking. Tiesiog tai yra automobilių sportas. Automobilis pavedė šiandien. Daug kartų mes jį testavom ypatingam sąlygom, tokiom ir dar žiauresnėm. Bet šį kartą finalo metu kažkas atsitiko, šilumos skystis išbėga. Tai visą laimę, kad netoli autoservisas, tai išvažiavom automobilio taisyti. Dalis iš karto jau užsakinėjom. Atsirado gerų parapijiečių, kurie davė savo mašiną naudoti toliau, kad išsiaiškintumėm greičiausius 2 lenktynininkus. Taip kad tikslas svarbiau priemonių šiuo atveju. Tai žodžiu, šiandien turim dieną pilną netikėtumų. Pradėkim nuo to, kad mes treniravomės be žmonių ir čionais atsiranda papildomų kliučių. Nesitreniravom šitoje trasoje, pirmą kartą gyvenime važiavom šitą trasą. Ir trečias dalykas, mes tai treniravome su BMW Z4, o dabar važiuojam su Škoda. So, the training is now complete and we are about to see the actual competitive times for a Škoda. Mindaugas is opening this again. Vienas 12,9. 1 minute and 8 seconds. 6.2 seconds slower than in the Z4. Sekasi šiandien pakankamai gerai, apart to, kad kelis kugelius nuverčiau, bet dar yra vilties laimėti, nes dar bus vienas važiavimas. Only half a second slower than the Z4!
trumpai labai apie renginį. Aš manau, žiauriai svarbus dalykas mums kaip įmonėje padaryti ir kultūriškai tai yra nerealu. Yra daug žmonių atvažiavusių ir pasikūrusių čionais. Ir turėjome įvairių eventų ir savo mašiną iš tikrųjų netyčiom apgadinom, nepataisomai dabar. Bet renginys gavosi daug labiau entertainmentas, išvažiavom su Škoda, tiek mūsų žmonės išvažiavo, tiek profesionalus vairuotojai pabuvo. Tai aš manau, kad čia žiauriai eventful. Dalykas, kurį prisimins ne tik žmonės, kurie važiavo, bet ir visa komanda. Ir aš manau, kad tokie renginiai tik ir parodo tą fun chapterį Ovoko mūsų visoje istorijoje, kur yra tiesiog prisimins visi, kas dalyvavo. Tai manau, kad tada tu pasveikinti mūsų antrą ir pirmą vietas, ne? Nes mes atėjom čia ir išsiaiškinti, kas yra greičiausia ir turėjome įdomių iššūkių, turėjome 2 skirtingas mašinas, vieną iš jų skolinti iš HR-o. Amazing, labai fainai viskas praėjo, tikrai manau, kad ko tikėjomės iš evento tą ir gavome. Antra vieta iš tų visų mūsų lenktynininkų. Tai yra žmogus, kuris labai planavo, kad tą savo gatvių lenktynių patirtį perkelas į trasą ir taip padarė. Mindaugas. Labai smagu laimėti antrą vietą. Aš tikėjau, dalyvaudamas jau šitam čempionatui, tikėjausi, kad aš galiu kažką laimėti, nes jau mano rezultatai treniruotėse buvo vieni geriausi, aš tik tai darydavau tam tikras klaidas. Tai šiandien buvau maksimaliai susikaupęs. Su BMW rezultatas iš pradžių pradėjo gerus rezultatus rodyti, bet gavosi taip, kad persisteko ant Škodos. Tai paskutinį važiavimą aš jau supratau, kad man reikia atvažiuoti maksimum kiek įmanoma greičiau. Tai tiesiog spaudžiau iš savęs viską, ką galiu ir pavyko. Realiai pavyko. Na, o dabar pasveikinkime mūsų įrodytą, empiriškai įrodytą, greičiausią mūsų kolegą Tautvydą! Atikėjus. Taip. Ačiū. Jaučiuosi žiauriai gerai laimėjęs. Šiek tiek buvo baisu prieš paskutinį važiavimą, kad gali būti šiek tiek kitaip negu kad tikėjausi. Bet 4 važiavimas viską sustatė, sakyčiau, savo vietas ir pavyko laimėti, ką reiškia, kad gausiu realią progą išvažiuoti į Druskininkus su tikrais lenktynininkais, pasikonkuruoti ir pamatyti, kaip sekasi. Tai nuotaikos žiauriai geras ir labai džiaugiuosi.